jeigu esate ten, kur stogas keuras visai, atsiminkit, varlytė lietaus nebijo tikrai. Pasimat ją jūs, pasipušėt kaklą, viskas renginiu jau pasiruošę. O stogas, ką tas stogas, sustilinga varlytė, jausitės kietas. Stagais lai rūpinas meistras ar ten škietas. Nesiparinkit dėl rūpešio, geriau pasirūpinkit įvaizdžiu jūsų. Peteliškių namai, pasirūpins jumis tikrai. O Tūzas Aurimas kala jiems laikus ir sako, hebra, atrast ir jums juos jau laikas. Don't bow ties. Va taip, taip ir taip. Jėga.